Sveiki bičiuliai, mano vardas Gintenis, o jūs žiūrite dar vieną Auto Plius naudoto automobilio apžvalgą. Šiandien pasakojame apie Mercedesą ir apie tai, kad būtina subscribinti mūsų kanalą ir spausti varpelį esantį šalia, kad žinotume, kada išeina mūsų sekantis video. O jeigu turite įdomų automobilį ir norite su juo su mumis pasidalinti, parašykit mums į marketing@autoplius.lt. Na, šiandien jums pasakojame apie šitą gražuolį. Tai antros kartos Mercedes-Benz B180. Automobilis turi 1,5 litro darbinio tūrio dizelinį variklį, automatinę greičių dėžę ir priekinius varomus ratus. B-klasės Mercedes'as turi 3 kartas. Pirmoji buvo pradėta gaminti 2005, gaminta iki 2011 ir tada pasirodė ši antroji karta. O antroji buvo gaminta iki pat 2018, kada pasirodė jau trečioji, kurią šiuo metu galite įsigyti naujuose pardavimų salonuose. Tokį Mercedesą būtų galima rasti net su 8 skirtingą galią turinčiais varikliais. Pats silpniausias būtų 1,5 litro, koks yra štai čia, tik tai turintis 89 arklio galias. O pats galingiausias, kokį galėtume atrasti, turi netgi 208 arklio galias ir 2 litrų darbinio tūrio variklį. O jeigu esat progresyvus ir inovatyvus, tokį mersą galima būtų rasti netgi varomą vien tik tai elektra. Lyginant su pirma karta, antroji stipriai iš tikrųjų nepasikeitė, atrodytų lyg truputėlį pagriežtėjo pats kėbulas. Pasikeitė priekiniai žibintai, pati jų forma ir štai čia atsirado LED dienos šviesos, taip pat truputėlį pasikoregavo grotelės, štai čia atsirado didesni tarpai, pirmos kartos automobilyje buvo mažesni, na ir apskritai tiesiog truputį pasikoregavo pačio buferio formą. Šone apskritai beveik nėra jokių pasikeitimų, kaip buvo cepelinas, taip ir liko. Ir dažniausiai tokie automobiliai būna šiek tiek nuobodoki, bet mūsų modelis turi labai gražius 18 colių ratlankius, kombinuotus su balta kėbulo spalva, tai dėl to šį kartą automobilis atrodo išties labai gerai. Na, o gale pasikeitimų irgi labai mažai. Truputėlį padidėjo galinės lempos, pasikeitė buferio forma, daugiau viskas liko tas pats. Ok, interjeras. Tai pradėkime nuo multimedijos. Turim labai mažytę, labai mielą ir jaukią multimediją, kuri gal kiek neįprasta, nes modelis senesnis, neturi lietimų jautraus ekrano. Tačiau ji yra valdoma ratuku esančių štai čia ir turiu pripažinti, kad tiek kokybė rodmenų, tiek valdymo greitis yra pakankamai geras. O visus pagrindinius meniu galima pasiekti netgi mygtukais esančiais štai čia. O be kita ko čia rasim ir visas pagrindinės funkcijas, tiek telefono prijungimą, tiek navigaciją, tiek nustatymus, tiek galinę kamerą, jeigu jinai yra to automobilio komplektacija. Kadangi automobilis truputėlį vyresnis, tai turim analoginį spidometrą ir tachometrą, per vidurį turim informacinį ekraną, kuris talpina pagrindinę reikalingą informaciją vairuotojui, o jisai yra valdomas štai čia esančiais mygtukais ant vairo. Dešinėje pusėje esančiais mygtukais galima valdyti telefoną arba muziką. Turim vieną neįprastą dalyką. Dažniausiai automatuose pavaros perjungimo svirtis būna štai šioje vietoje. Šį kartą to neturim. Mercedes'as turi kiek kitokį dalyką. Pavarų perjungimo svirtis yra štai čia. Labai elementarų drive, atgal, parkingo mygtukas. O valytuvų mygtukas yra ne čia, o štai šioje pusėje ir valytuvai veikia sukant ratuką į priekį. Sėdynės pakankamai kietos ir išties atrodytų lyg nelabai patogios, bet dažniausiai kieta sėdynė lemia tai, kad ilgoje kelionėje nugara pradeda skaudėti šiek tiek vėliau. O ir nusireguliuoti ją galima labai įvairiai, galima prisitraukti arti, galima atsistumti labai toli. Taip pat kaip sėdynė reguliuojasi ir vairas. Jį galima kilnuoti tiek aukštyn, tiek žemyn, tiek toli nustumti, tiek prisitraukti artyn. Tai manau, kad patogią poziciją ilgokai paieškojęs turbūt rastų kiekvienas. Dabar dar kaip įprasta pakalbėkim apie savo mėgstamas dėtuves. Tai po vieną turim durise, vidutinio dydžio, negaliu sakyti, kad labai didelės. Mano minėtos čia ir čia. Šioje dėtuvėje dar turim ir 12 voltų jungti. Turim laiptuotą dėtuvę štai čia per vidurį. Vidutinio dydžio porankį, kuriame dar rasime ir vieną įprastą USB jungti. Na ir žinoma, bardakėlį.
Gale, kaip visuomet, sėdžiu už paties savęs, priminsiu, kad mano ūgis 1,84 m. Tai prieš sėdant galvojau, kad vietos man pritrūks, bet nuo kojų iki sėdynės dar koks maždaug centimetras, nuo galvai apskritai vietų sočiai čia lieka gal kokie 4 cm. Per vidurį turim vieną keistą dėtuvėlę, iš kurios iškris bet kas vos užmynus gazo pedalą. Turim vieną mažytę dėtuvėlę štai čia su 12 voltų jungtimi. Na ir toliau čia iš esmės nieko neturim, nei kišenėlių, nei porankio, nei kažko kito reikalingo. Tiesa, turim ISOFIX vaikiškos sėdynės tvirtinimą. Dabar pasižvalgykim dar ir po bagažinę. Jos talpa, kaip rašo internetai, 455 litrai. Tai kaip miesto automobiliukai pakankamai saldžiai. Toliau, turim dvigubą dugną, kuris tikrai talpus ir galim susidėti nemažai kasdien vežiojamų daiktų. Šitas dalykas irgi yra labai patogus, jeigu norim kažką įkrauti dviem rankom. Toliau, turim... viskas tarko. Turim kabliukų net 4 sunkiam kroviniui, kad neslidinėtų. Turim porą kabliukų pirkinių maišeliam. Ir galim atsilenkti galinės sėdynės, jeigu norim įsidėti didelį krovinį. Tačiau, atlenkus sėdynės, štai šitoj vietoj susidaro kampas, todėl sunku krovinį ir didelį teks šiek tiek kilstelti, kad uždėtume čia. O atlenkiant sėdynės, mes dar ir prispaudžiam galinį diržą. Nu, tam, kad žinotumėte, su kuo susidursit nusipirkę tokį automobilį, dar internetuose ir radom pagrinde pasitaikančių šio automobilio problemų. Dizelinių B-klasės Mercedesų problema smagratis, tai gali pasitaikyti jo gedimų, jeigu automobilio rida yra didoka. Dar viena problema – rankinis stabdis. Ilgai nenaudojantis gali tiesiog užstrikti. Taip pat iš rikiuotės gali išeiti ir temperatūros daviklis. Tačiau neišsigąskit, dažniausiai tai yra tik tai daviklis, o pačio variklio temperatūrai jis neturi jokios įtakos. Taip pat gali susirgti įspėjimo apie priekyje esančią kliūtį sistemą ir perspės jūs apie kliūtį, kurios tiesiog nėra. Na ir aišku, yra dar viena jau įsisenėjusi dizelinių automobilių problema, tai užsikišęs kietųjų dalelių filtras. Ta problema gali atsitikti ir eksploatuojant tokį B-klasės Mercedesą. Kalbant apie komfortą, tai Mersas nebūtų Mersas, jeigu automobilis nebūtų patogus. Taip yra ir šį kartą automobilis iš tikrųjų važiuoja minkštai ir patogiai, netgi turėdamas tokią pakankamai trumpą ratų bazę. O važiuojant per kelyje esančius gulinčius policininkus, tikrai neteks prisistabdyti iki 10 ar 20 km per valandą ir galėsit per jos tiesiog peršokti, lengvai atleidę gazo pedalą. Aišku, kalbu apie didžiuosius gulinčius policininkus. Kalbant apie valdymo savybės, viskas taip pat iš tikrųjų yra gerai. Kiek gerai gali būti tokios klasės automobilyje. Ir panašu, kad netgi mieste, esant dideliam eismui, skubėti yra įmanoma. Įmanoma tai nereiškia, kad bus lengva, paprasta ar patogu, bet jeigu reiks, tą padaryti tikrai galėsit. Greičių dėžė automatinė. Ir nors automobilis 2014 metų ir jam jau yra 7, Mercedesas visuomet buvo vienas iš rinkos lyderių, kai kalbama apie automatinės greičių dėžės. Tai gali drąsiai tokį pirkti, problemų tikrai neturėtų kilti. Kalbant apie garso izoliaciją, ir toliau jaučiasi, kad čia yra Mercedesas. Tai vėjo pūtimo girdėtis tikrai neturėtų, netgi prie didesnio greičio. Aišku, užspaudus gazo pedalą ir kylant apsukom, dizelinis variklis visgi šiek tiek girdisi, bet tai neturėtų erzinti. O jeigu nors šiek tiek daugiau investuosit į padangas, nusipirksit šiek tiek minkštesnės ir keliančias mažiau garso, tai jų girdėtis irgi tikrai neturėtų. Ir netgi prie matomumo negaliu prisikabinti. Langai dideli, kadangi tai šiek tiek aukštesnis automobilis, sėdžiu pakankamai aukštai, priekyje viską matau idealiai, o per galinio vaizdo veidrodėlį viskas matysis puikiai, jeigu nuleisit galinių sėdynių atlošus. B-klasės Mercedes-Benz nėra labai dažnai mūsų keliuose pasitaikantis automobilis. Ir nenuostabu, jis yra pakankamai nišinis tiek dėl savo dydžio, tiek dėl savo dizaino, tiek dėl prabangos. Tačiau, jeigu jis jums išties patinka, būtinai išbandykit, nes iš esmės šis automobilis yra geras. O
Jeigu ieškosit alternatyvų, kaip viena iš jų galėtų būti antros serijos BMW. Jeigu norit pažiūrėti jo apžvalgą, spauskit nuorodą esančią viršuje ir būsit iškart ją permesti. O aš atsisveikinu, dėkoju, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.